Spalio 15 dieną Punske vyko 8-ieji rudens literatūriniai skaitymai. Jie prasidėjo literatūros pamoka Punsko kovo 11 licėjuje. Su mokiniais susitiko ir bendravo Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininko pavaduotoja, iš Punsko krašto kilusi rašytoja Birutė Jonuškaitė Augustinienė bei poezijos pavasario laureatas Stasys Stacevičius. Labai įdomu buvo susitikti Punske su kovo 11-osios mokiniais. Jų veiduose matyti kažkas dvasingo, ypatingo, galbūt todėl, kad jie gyvena už dabartinės Lietuvos ribų. Skaitydamas pajunti ryšį su jaunais žmonėmis, pajunti ar ta poezija, kurią skaitai, iš tikrųjų yra stipri, ar tai yra, ko reikia jauniems žmonėms. Draugaujant su moterim, kuri būna arba labai gyrybiška, arba kai supyksta, mėgsta daug šaukti. Iš šauksmo esi, iš tylos gyvenu, prieštaravimai retsykiais jungia, kai skelbia, kad grįžo draugai ne visai iš kalnų, nešdami spinduliuojančias paslaptį galvas. Vieni atjaunėjo ir gal per arti, pragarmių apsistojo, kiti laiką švaistė, ne savo tikėjimui, lyg papirkti vandeniu dykumoje. Vadinasi, laikas bėga negailestingai ir aš tik tai noriu Jums pasakyti, kad taip kaip man sakė ponia Birgilienė, sako, kad tokia Birutė Jonuškaitė čia gyveno ir augo, mes dar žinom, vat Birutės karta, o jau mūsų vaikai, dėja, aš irgi puikiai suprantu Jūs, kad nelabai ir žinom ir pažįstat, nors ir iš šio krašto esu kilus. Lietuvoje esu buvus daugybėje literatūrinių pamokų su įvairiaus amžiaus moksleiviais esu bendravusi ir beveik visada tarp kitų mūsų pokalbių būna žmogaus šaknų tema. Čia Punske man ypatingai norėtųsi, kad tie gražūs, gabūs, protingi, jauni žmonės, nesvarbu, kurie atsidurs pasauly, Niujorke ar Maskvoje, ar čia pat kokiams nors ar ten Klevų kaime šeimą sukurs ir gyvens, bet ir tie toli išėję, kad jie visada išsineštų bent mažytį lopinėlį iš savo gimtųjų namų, iš savo gimto krašto. Ir po visų renginių mes bendravom suaugusiųjų būrelyje. Ir man buvo labai gražu girdėti iš šio krašto gydytojo Petro Zimnicko pasakytų žodžių tokį dalyką, kad jis kur nors ten stovi kalnų viršukalniai po to sunkaus lipimo į ją. Ir jis sako, aš stoviu toj viršūniai, pavargęs kaip šuva ašaros rieda ir galvoju, aš vaikas iš Vaitekiemio, čia štai šitoj viršūniai stoviu. Ir aš taip klausaus ir galvoju, Dieve mano, kaip gerai, kad jis ir ten toj viršukalniai. Pirma jo mintis, aš tas vaikas iš Vaitekiemio, iš to, pasaulio mastu imant mažyčio lopinėlio ant gaublio, iš to lietuviško kaimo. Ir reiškia, su visu tuo kaimu jis ten stovi, su savo tėvais, su savo dėdėm, broliais, su savo kaimynais, apie kuriuos jis gražiai kalba, Julijoną Babkauską. Tai aš taip žiūrėdama vakar į moksleivių akis, galvoju, kad jie kiekvienas išsineštų bent po vieną savo kaimyną į pasaulį, kurį prisimintų, bent kažkokį, kaip sako, kaimo kvailelį, kad tą grūdelį jie visada išsaugotų. Ir man atrodo, kad tie vaikai tą ir darys. Nes ačiū Dievui, iš šito krašto išėję žmonės turi tos stiprybės ir labai, pasakyčiau, tvirta šaknis.
Ir aš tuo labai džiaugiuosi. Žmogus be žemės, be namystės žmogaus ir to neturėjimas, to užsikabinimo, to kabliuko, to branduolio, vis dėlto tai yra, kaip sakau, kaip smiltelės smėlio pūstomos. Tai aš čia gal taip labai ilgai teisinos, kodėl aš daug labai skiriu savo kūryboj vietos būtent šiam kraštui ir netgi Lietuvoje tokia turiu prie kaktos prilipdytą etiketę, Birutė Jonuškaitė, tai ta, kurie apie Punsko lietuvius rašo. Tarsi aš jau apie nieką kitą daugiau nerašyčiau. O rašau, žinoma, apie daugą, bet... Iš poetinio Druskininkų rudens teko dalyvauti panašioj pamokoj Veisiejų vidurinėje mokykloje, kur poeziją skaitėme kartu su poete iš Estijos, su poetu iš JAV. Irgi buvo panašus veidai, bet jie kažkaip tai man pasirodė, Lietuvos mokiniai klausosi poezijos kažkaip laisviau, gal todėl, kad gyvendami Lietuvoje mes nejaučiam kol kas to kažkokio išnykimo pavojaus. O čia Punske gal man taip tik atrodo, bet aš matau tokią atsakomybę mokinių veiduose, nes mūsų tauta, kaip žinome, yra dabar ant pavojingos išnykimo ribos ir tiesiog belieka džiaugtis kiekvienu jaunu žmogum, kuris turi gyvybės, kažką mąsto, suvokia. Ir pati visokių personažų, ir kai kurie, aišku, prototipai šito krašto, aišku, aplinka, galima atpažinti Seivų dvarą, nors jis kitaip pavadintas ir panašiai. Bet buvo ir tokių personažų, kur žmonės niekaip negalėjo atpažinti, o jiem viską reikėjo atpažinti, kad čia tas tai tas, va tas tai tas. Ir dabar ateina viena ponia pas mane ir taip jau patyliukais po susitikimo Punske klausė, sako, taip, va tą atpažinom, o klausyk, o va čia šitas toks, ten buvo toks truputėlį paleistuvis personažas, mano sako. Ir beje mokytojas. O apie kurį čia jūs mokytoją rašė? Aš jai sakau, jis iš piršto išlaužtas, jis sukurtas nuo pradžios iki pabaigos. Man reikėjo tokio personažo, aš jį sukūriau tam romane. Gali nesakyti, iššifruosi. Manau, kad tokios pamokos galėtų vykti ir dažniau, laisva forma, poetams ir prozininkams tai tiesiog proga pajusti ryšį su jaunimu. O jaunimui, manau, tai irgi savotiškas intelektualus nuotykis, tam tikras nukrypimas galbūt nuo mokyklinės programos, proga pamąstyti kitaip, originaliai, savaip. Paskutinių merkinės pagonių kol kas neprakeiktas, į naktį, kur tavo vėliai gal nebus nebyliai, greitai išsiųstas būsiu. Dar gyvas esu, bet jau baigtas, kaip Vytauto didžiojo laiškas merkinės pily. Ten išdegus kartų paslaptims, naktį suabejosiu savojų krikštu arba moterimi. Vakare atrodys piliakalnis vėjį priimt bėglį ruošęs, bet kelio į pilį ir vartų į pilį nėra. Tu beveik nepasenusi, klausi. Nejau nežinojau, kaip seka pagoniai dievų pėdomis pėdsekys. Taip karalių mieste naktimis be žinios dingsta žmonės, patiems įžvalgiausiems košmarai išdegins akis. Man labiausiai rūpės mano jaunojo protėvio kapas, romantiški mano vaikai, kurių gal ir nebus, lyg to nukirsto beržo ar spalyje liepos. Pririnksiu daug lapų, dėliosiu kaip knygą piliakalnio medžių lapus. Slaptuos puslapiuose vėl blaivysis sužlugęs bajoras, nykštukai ugnelę kuriant.